Tradiciškai ketvirtadieniais kviečiu jūsų rubriką Knyginėjimai trumpai. Gilgėjančius ir tamsėjančius rudens vakarus geriausiai galima praleisti su gera knyga rankoje, tad tokias knygas jums šiandien ir pristatysime ir su mumis literatūros ekspertė Vitalija Maksvytė. Labą, Vitalija. Labą. Kągi, keturios knygos, taip jeigu labai trumpai apibendrinant, kas jas visas vienyje? Vienia žanras, tai yra romanai, sakyčiau, romanai, kurie ne visi gal istoriniai, bet dalis jų yra istoriniai. Tai tikrai, kaip ir sakėt, ilgėja vakarai, tai visiems tiems, kas mėgsta geras grožinės knygas, kas mėgsta paimti dramą, šeimos istoriją, sagą, kur nu, taip įtraukia nuo pirmo iki paskutinio puslapio, tai visos šitos keturios knygos tikrai tiks. Pradėkime nuo storiausios, didžiausios ar ne, ir čia bus aštuntas gyvenimas. Knyga taip vadinasi. Taip, aštuntas gyvenimas Brilka, iš tikrųjų pilnas visas pavadinimas yra toks ir įspūdingos apimties knyga ir ne tik daug puslapių, bet ir labai talpi istorija. Taip ir pristatoma šešių kartų šeimos saga, šešių kartų šeimos istorijos. Na ir Nino Haratišvili, autorė iš vardo ir pavardės, jau galima nuspėti Sakartvelas. Taip ir tikrai na, visiems tiems, kas yra pasilgę Gruzijos, galbūt joje buvo, galbūt nebuvo, bet tikrai čia Gruzijos jos kvapų, jos istorijos bus labai daug. Ir kaip minėjau, šešių kartų istorija nuo 20 amžiaus pradžios iki šių dienų, apimant visą tai, na, Gruzijos istorija, kaip Tarybų sąjungos istorija ir ne, nepriklausomos pastarųjų dešimtmečių istorija, visą tai mes daug maž žinome, bet kadangi tai yra įpinta į tą tikrą tokį gyvenimišką žmonių pasakojimą, tai tikrai yra labai įtraukianti knyga, beje, parašyta Nina Haratišvili gyvena Vokietijoje, jos mama su ja dar mažute pasitraukė, kai lūžo tos sistemos apie 90-uosius ir iki šių dienų gyvena Hamburge ir knyga pirmiausia buvo parašyta vokiečių kalba, vėliau išversta į anglų kalbą ir net nominuota tarptautiniai Bukerio premijai. Tai tikrai sukrėtusi tarptautinę skaitytojų bendruomenę istoriją. Ir aktualu. Ir aktuali ir labai gražiai, taip labai gražiai subtiliai papasakota pati autorė ir knygoje šitame romane mini kilimo įvaizdį, kad kiekvienas siūlas, kiekviena gyja yra tarsi atskira istorija ir jos užduotis iš tų atskirų istorijų, iš tų visų romanų, meilės istorijų, nesėkmės istorijų, čia dar yra šokolado fabriko istorija, yra slapti receptai visokie. Na, žodžiu, tikrai daug visokių tų niansų, nuo karo iki aistros, nuo šokolado iki šių dienų miesto, Berlyno, Londono, Gruzijos. Tai visą tai supinta į tą margą kilimą ir iš tikrųjų ilgiems ir dens vakarams ir artėčiai žiemai. Tai tikrai, gali tikrai tinkama ir nuostabi. Taip, Marlena, knyga. Dabar jūsų rankose, ar ne? Taip, Marlena, na, ką, atsuko ar ne, į kameras viršelį ir iš tikrųjų iš karto aišku, apie ką yra šis romanas. Na ir autoris, amerikiečių autoris Gerneris yra tikrai na, žinomas Lietuvos skaitytojams Romanovų imperatorienė, Vatikano princesė ir daugiau jo knygų yra išversta į lietuvių kalbą ir visos jos yra istoriniai romanai. Tai yra autoris tikrai surenka daug istorinės medžiagos ir tada ją įpina į tokį labai lengvai paskaitamą, labai tokį skanų, intriguojantį romano tekstą. Na ir taip, taip pat šimtas ar ne, šimtas metų Europos istorijos, Marlena Dietrich gimė 1900, man regis, pirmaisiais Berlyne ir tapo viena garsiausių klasikinio Holivudo aktorių ir jeigu neklystu, mirė 1992, net esu pasižymėjusi, 92 tai Paryžyje. Na tai iš tikrųjų geras šimtas, beveik šimtas metų Europos istorijos ir ne tik Europos istorijos, pasaulio istorijos ir kartu tokios išskirtinės asmenybės, kuri na, visiškai buvo laisva, laužė visus to meto standartus, gyveno taip, kaip jai norėjosi ar ne, ir labai aistringai siekė savo tikslų. Tai toks įkvepintis romanas. Na, iš tikrųjų, ji legenda, užrašyta ant knygos viršelio tiek ir tai galiu pasakyti, linkiu malonaus skaitimo, nes tikrai ypatinga ir įspūdinga knyga. Taip, dabar Vila jūsų rankose. Taip, kažkaip šiandien mes turime daug Vokietijos, vokiečių kalbos, tai šį kartą ne Vokietija, Austrija. N. Jacobs yra slapyvardis, kuriuo pasirašo vokiečių austrų autorė rašanti vokiečių kalba. Ir tai yra
Vila yra pirmas romanas iš tokios šeimos sagos, irgi va, mes turime dar vieną šeimos sagą, kuri apima tam tikrą gabalą vienos šeimos istorijos. Ir Vila mus nukelia vėlgi 20 amžiai, 20 amžiaus pradžia, tik tai šį kartą į Austriją. Ir į vienos šeimos prabangę vilą, kuri priklauso audinių fabriko savininkui, Melceriui ir jo vaikams, jo žmonai. Ir toje viloje, į tą vilą atsikrausto, yra pakviečiama dirbti našlaitė Marija. Na ir neišduosiu, kaip viskas vyksta, nes čia jau būtų gal šiek tiek paliksiu tą intrigą. Tik tai pasakysiu, kad Mari šiek tiek primena Marlenį. Yra visiškai nors našlaitė, nors neturi jokių turtų, neturi jokio statuso, bet yra visiškai nepriklausoma, siekianti savo tikslų, nepasiduodanti. Ir na, ji tampa galiausiai neatsiejama tos vilos dalimi. Pati autorė Jacob sako, kad tai yra mylimiausias jos projektas iš visų knygų, kurias jį yra parašysi, nes jos pačios senelis turėjo audinių fabriką ir turėjo tokią vilą, dabar ta nei fabrikas, nei vila yra neišlikę, bet jai buvo be galo brangu rinkti ir informaciją būtent apie to laikotarpio audinius, apie stakles, apie kaip gyveno žmonės, kaip atrodė tos vilos, tai iš tikrųjų irgi labai toksai, na, istoriškai prisodrintas, bet labai lengvai skaitomas ir malonus tekstas, beje, lyginamas su Dauntono abatija, tai kas mėgo šitą serialą, tai tikrai patirs būtent tokį patį malonumą. Na ir paskutinė šiandien knyga prieš pirmą sniegą. Prieš pirmą sniegą, taip, keliaujame iš Europos, keliaujame į Kanadą, mano be galo mėgstama tokia šalė, aš labai, na, nesu pati buvusi, bet labai vis pasinaudoju progą panerti tą kanadietišką atmosferą. Tai šiuo atveju Mari Lawson yra Kanados autorė, kuri debiutavo būdama 50 metų. Šiaip yra psichologė ir daugybę metų ir dirbo kaip psichologė ir tada jau būdama brandaus amžiaus suprato, kad vis dėlto jį nori rašyti, pradėjo nuo tokių trumpų kūrinių, kurios skelbdavo moterų feministiniuose žurnaluose ir paskui iškėlė savo iššūkį parašyti romaną. Na ir štai jos romanai yra įvertinti daugybę premijų ir šita prieš pirmą sniegą taip pat yra nominuota Bukerio, tarptautiniai Bukerio premijai šis kūrinys. Ir galiu pasakyti tiek visiems tiems, kurie mėgsta subtilę literatūrą, kurie mėgsta tokį įsižiūrėjimą į tą žmonių psichologiją, kurie tikrai yra nebejingi tiems Kanados gamtovaizdžiams, nes čia labai daug yra tos ramybės, kalnų, erdvės. Ir pati istorija irgi yra nepaprasta, pasakojama mažame miestelėje susiduriančių trijų kartų 8-metės mergaitės, vidurio amžiaus krizę išgyvenančio vyriškio ir jau gyvenimo pabaigoje savo sąskaitą su visu gyvenimu suvedančios tos mergaitės kaimynės istoriją jų trijų lūpomis. Tai mes matome iš trijų skirtingų perspektyvų, kuriame pasakome, kuris yra be galo jautrus, be galo subtilus. Ir tikrai, na, žadu tiems, kas paims šią knygą išsirinks, tai tikrai žadu tokį, na, saldų ir labai subtilų, kaip minėjau, skaitimo malonumą.